Sveikinuosi su visais, kurie manęs klausosi. Ir šiandieną tęsiu skaitimų ciklą Eilėraščios gyvenimas mūsų, skirtą mūsų krašto kūrėjams. Ir šiandieną girdėsite labai mielas nuostabias eiles, kurias parašė Gražina Blinkinienė. Taigi malonaus klausimų. Anūkams dovanas beriu. Iš meilėje gimusio nerimo, iš pėdų savo gyvenimo, iš seno godų patalo, ant balto lino audeklo, anūkams dovanas beriu. Renku nuo tėviškės delnų, bočių mintis iš pelenų, arklą alsuojantys kalsa, grumsta pražydusi rasa, žolynus burkstančius medum, rugelį kvepinti lietum, girios skambumą aušroje, upelį žemės vagoje. Bakūžė su asla plaukta, žodį lietuvišką šnekta, varpa suskambėsio šviesa, kur slepės protėvių dvasia. Tai amžinas lopšys tautos, iš jos taurumo ir kančios, gyvenimo dainų daina, mieliausias vardas Lietuva. Lietuvišką žodį. Žodis, šventas Dievo žodį, žvelgi nuo kryžiaus ašarą gailę, iš protėvių versmės dorybės ėmės, tėvynės iščias puošęs dangišką gaivą. Žodį, gimtųjų klonių žodį, kodėl slepiesi nevilties skausme, vargė senolių išsukuotas, trinyčiai saustas mylinčia versme. Žodį, gimtas tėvų žodį, lyg sotimi skambė lietuviška šneka, nukinki ilgėsi gimtai padangiai, žydėki sielą girtančią šaką. Žodis. Spingsulės daktimi, žaismų šešėliai karstos, šiltų širdies jausmų, mintys sugūra kerčion. Pėda aslo išnokia, versme perkopęs lengsti, įsirpstančias lūpas veria, palėpėje slėpta kraitį. Staktuje auga sprindžiais, vienatvėje išdūsauta žodis, bakūžės duris atklebenus, sielos rankomis byra sotis. Žodžio gale. Žodį, žodį, pražydęs pavasariu, sruvių paukšnių veržlių širdin. Žodį, žodį, nudeginęs ašmeniu, paverti dieną žvarbę naktim. Žodį, žodį, prakalbinęs akmenį, nušvieti meilės kaip reugnim. Žodeliai, žiedeliai, norėtus, kad žodžiai iš širdį įkristų, tiesų šaltinėliais putoti išdrįstų, savų minčių medį supuotusi žiedeliais, džiugus plasnotų senolių takeliais. Vaikystės pasaka, kai lūkesčių žvaigždė paklysta, netikėtumais ima lyti, iš tolių pasaka sugrįžta, senom tiesom sušvisti. Iš ten nešuosi laimės burtus, iš ten teisybė žodis lydi, ten vertingiausias dvasios turtais, po šio kelionį mažą širdį. Kai lūkesčių žvaigždė paklysta, netikėtumais ima lyti, maldauju pasakos sugrįžti, sėkmės vartus atidaryti. Gražiausia daina. Žydėjau gėlę, liepsnojau drugiu, sirpau bruknelę, putojau lietum, pušys gintarėliais lipniais skanavau, tyros šaltinėlios save skandinau, dangaus debesėlį ant kalno ganiau, vaivorykštės juostą rasotą laikiau. Mamos delnuose. Mano namus gera, jauku mano namus, rytais pabudina dieną, kraitė jokios šilumos, sodrų gėrių kvapą, duonos lauko gėlių, medaus čiobrelio lapų, džiaugsmas sielos strėlių. Kai už lango ruduo ūkė, skrydžiui kalbina metus, į šarmus raukšlelę kuklę, sodinu širties jausmus. Kur likimas bedu blokštų, prie kokių soties krantų, prisiminsiu pirmą uostą ant mamos šiltų delnų. Rugsėjo pirmoji darželyje,
ištiesta gėlė, už jos du žydri ežerėliai, nenusakoma gelmė. Ne ta žvilgsnis, ne ta žodis, išsilieja ežerėliai, paskandins gerumo gėlę, kad pasiteisintų godos, reikės suktis rodos. Vai rugsėjo gėliai reikia tyro vandenėlio, na jeigu jau gėliai, pralinksmėja ežerėliai ir stropiai tipena, ieškoti pagalbos saugios. Rugsėjo taku, neberandu savi rugsėjų, ta kelių lapos klevo, dainom raudenti vėjų, metų vežimais iškeliavo. Nauji rugsėjai kvietė, mažais delnais supavo, vėl mano akis švietė, vaikystės taktose matavo. Albumų žvilgsniai spindi, meilės versme atgyja, o kaip norėtus apkabinti, tyrų akių draugyja. Vaikystė, šilta jausmo jūra, čiurlena vaikystė, džiaugsmo lašeliais, sielo šypsni geri, skaitai akių žvilgsnį, kaip atversta knyga, lėjasi žodžiai, nemeluoti tikri, kas dieną ant delno, vaiko saulė pražysta, glaudosi tyras, jarumėlį širdį. Duris į vaikystę, pro kurias duris įvesti į vaikystę šviesią šalį, kokias pasakas pasekti tau rytais ir vakarais, kad išmoktum patikėti, rastum vedantį tą kelią į jaunystį sodą žalę, tik doros, tiesos keliais. Kokią dainą padainuoti, kad įjaustum ją į širdį, seną gerbtum ir paguostum, džiugintum gerais darbais. Kokį žodį pasakyti, kurs padėtų įsiminti, kad tiesos ir gėrio kelias puošiamas baltais žiedais. Skardžiai klegė rugsėjai, mokytojai, žilai saulėtikiai skubu, giedros sapnus išsemti, vis mintys gręžiasi atgal, kur iš būties pradžios aušros vaivorykštė austa gyvenimo didžioji šventė. Dažnai kurnėdavom pesti, bučiuodami pūgos ir vėjų, kur laukia mokykla šviesi, alsavus klegėsi vaikų, kur mokytojo žodžiai paprasti, nepaprastai gražiai skambėjo. Jaugo mintimis į kūną, aruodų sėmėm godžiai, žiedais pabiro lemtyse, supuotos meilė godos. Vis spindi švyturių keli, prasmingi mokytojo žodžiai. Gyvenimo vartai. Jaunystės dienos saulė linksmą dainą, svajonių gijom lyjosi jausmai. Pirmoji meilė skleidėsi lelijom, dangaus žydrinės žvilgsnius spindėsiais. Jaunystė nešė, šokis įstabus, kol vieną kartą lemtis plačiai atvėrė painius gyvenimo vartus. Gerumui, širdim gyvenimą paliesk, jausi akimirkos tikrumą, širdim priglausk, širdim nušviesk, kasdien kalbėk apie gerumą. Ryškiausių nuometų švytės, žemės rasotos akis, būties akimirka žymės, dangaus mislingos naktis. Veidu į dieną atsigręžk, ieškok tikro jausmo, svajonim laistik neprarask, jaunystės sielo šauksmo. Atminčiai, sugrįžai iš tenai, kur dienos mano, po laiko brūkšnių vienumoj čiurlena. Sugrįžai atmintie, nebauski sapnais, apie tai, kad lyja sielos lašais, neklepenki vėjo langinių graudžių, užversk naktas albumų senų. Ilgesys, ilgios jitros svajonės, žvaigždynais kvepiančių lašų, pievo žiedų vilionės, sparnuotų avilių piršlių, upokšnių masliam žvilgsnį, purslojančių minčių, gaudo viltingą šypsnį tarpę pavasario svečių. Džiaugsmo rytas, mano delnuose rytas, švelniau trelim pragydo, kerinčių ir asoj mirkytas, džiaugsmingą viltimi pražydo. Nešu svajonę šiltą, slėpti jausmų plėti, mėnesienoje žvilgsnį nuskinta,
spėjau širdį užlydėti. Mano dienos. Ilgesys pašėlęs gena, metų slepiamais takais. Mano dienos ten gyvena, kur svečiuodavos kadais. Laiko šydą vainikuoju, auksų papuoštais žiedais, o gegutė vėl skaičiuoja mano turto pagiriais. Akise dangaus žvaigždėtas, spindi dovanų kerais, neatspėsi, kiek žadėta, kiek jūs saugos vakarais. Kai užmig žvaigždė manoji, rudinėjančios aukos, ką likimas dovanojo, laikas viską atiduos. Žingsnį, žodį pirmutinį, taigos toliuose žvarbiuos, tėvų meilė begalinė, lydinčia be paliovos. Neramiaus jaunystės daina, paukščių skrydį be sparnų, nevilties ir laimės kaina, vargo sielas be namų. Minties kelia kasdieninį, meta vaikiškos delnuos, kantriai laukiančia gimtinė, laikas viską atiduos. Neišsakyti žodžiai. Neišdainuoti posmai sklando ir nesuteginta aistra, neišsakyti žodžiai bando priglusti praeities kaitra. Prabėgė metai neišdyla, vis markstosi šalia, jaunystė žingsniuose prabyla, jausmų romantiška dvasia. Graudulio žvilgsnių iriuosi per metų okeaną, brangakmenių širdį nešuosi, paslėpus tai neseną. Gimtinės ilgesiai. Švelniais ilgesio sonetais skamba metai palikti, atminties stygas palietę, čiurlena pėdomis širdį. Meldos vaikystė šiurena, stebėdama laumžirgių šokį, daugia balsė pamušys skardena, o muša nubėgdama juokės. Kaimino gerumo pažinę, tiesas basakojais sugėrė, atlapa širdį dalinę, ant suolo grubaus susėdė. Šypsos langinėmis grįčios, atgaivai kviečia užėjti, iš lengvo aplengdama kryžius, skubu pamatams nusilenkti. Kiekvienas savai pabundam, ilgesių gimtojo lizdo, išpenėti gyvenimui skrendam, grumsteliu priglusti sugrįžtam. Gamtos knyga. Iš delnų, godžiai geriu, tą vaikystę įpažintą į kvapą. Gamtos knygą skaitau, va, čiobrelį radau, balto dobilo lapą. Džiaugius pieva kilne, daržinės patale, į neužbaigtą panerių sapną. Nepataisoma klaida. Atleisk, nepyk, apvyliau, blaškusi dienos nebylios, vasaros lyja sausiu, sužvarbusia plaikso kaliausia, neleisti sugrįžti, pakeisti, belieka kaliausis teisė. Pabirusios dienos. Viršalio viržių šilo, viršūnė metai sviro, saulėtikiai sudeginti, auksų pušim nutekinti. Kol slepis pamiškiai basi, vėjuosi ražienom ilgesi, aguonom birusių dienų, gerbių klyksmą iš tolumų. Tos gimtinės pievos. Tėviškėlis pievo žirginėlis gano, plaikstas vironėlis garbanų kasas, baloje įbridę yra išiurena, kol varnytės prausia pėdelės basas. Pempius kuodais linksi, tarp rusmų smilginų, gyvi klyvis skamba rytmečio aukos, pelenėlis mirksi kekėmis žiedynų, toks kuklus žiedelis puošmina lankos. Kojos pienių brydė geria ryto rasą, gaivė svaigė tylą saugau savyje. Toj laukų ramybė, takšt nukrinta lašas, glosnio šarėlis pindė aušroje. Sudainuos žolynai šimpjovėlių į dainą, kai aplieps dalgelis plieno lankeliu. Pradalgiai supuosis vėjas pasiklydęs, ganys merginių apalaikys drugeliu. Vasaro žolynai žilą mintį glosto, dienos aidus lepės, kloniuose šiluos. Prie numinto tako žemogėlės sirpsta,
ir pabyra metais laikmečio krantuos. Amžinas džiaugsmas, kai su žydų žemė žmogus širdim šneka, uolaus juodbėrėlio prakaitą jaučiu, kai raukšlėtom klostėm vėl gyvybė teka, grumstelį priglausti būtinai turiu. Kai mažom smiltelėm jį žarstau ant tako, amžinojo džiaugsmo paslaptį geriu. Nerimas, jausmai svajonių paukščiai sklando, čiulba nevystančios žieduos, gyvenimas sonetai skamba, suka lizdus naujos dienos, tik laikas nežinia vis gėda, sustoja kryžkeliai žmogus, kiek saugos jo likimo soda, naujųjų dūžiais lopitas dangus. Gyvenimas laukimas, gyvenimas lūkesčių pėdos, iš džiaugsmo sielvarto gaidų ir šventinės duris atvėrus, o trokštų kartais nerandu. Vėl laukimų diena nubėga per sielos klavišus, kol atneša akimirką gėlėtą pražyvusius vilties jausmus. Vienišos godos. Sielos vienišas medė, tu iš širdį įaugęs, šaknimis iškerojęs, tyliai tūnai many, kai diena šviesi supa ir daina užliuliuoja, kai viltis apkabina, tada būnu rami. Bet kai draugas išduoda, širdis skausmą sugniaužia, godos kančia pasėja, kai nerimštų savy, tada ieškau stiprybės. Ir tvirtai įsikibus, šakomis apsivijus, vieną lygų naktį. O kai gėla nurimsta, šviesus rytas išaušta, savo palinkiu kantrybės ir vėl būnu stipri. Malonės žiedas. Naktim aplostau dieną su užvargusiais delnais, kartėlio laistau žiedą pasrūgusiais veidais. Palietų šypsnių rytą svarbiausia supranti, kančioj malonė išvyti, kad taptum savimi. Gyvenimui. Tau metų padėką nešu, sparnais gyvenimo korėtais, kryžkelėm dienų klaidžių, akimirkom šviesios paletės. Šifruoju užkoduotą mintį, saulėtikio saulėlydžios painios, kaip paslaptingą dieną išdalinti tarp rytmečio ir vakaro pėdos. Teisybės akis, šventa trejybės paslaptim, iš nebūties į būti, žemės delne viltim, žvaigždė kiekvieno būti. Raikau dvejonių duona, kame dorybės lepės, jeigu žmogaus nedorumu, puošis teisybės akis. Giesmė gimtinės klonių, sielvartų pavirtus, nebūtis dienų karolius, sąžinės vers pirštais. Lūkestėlių vaikas. Atlapa širdis lūkestėlių vaikas, giedro gyvenimo akim, saulėtekių gėlą išvarstęs, saugo ir rėmintus viltim. Miražais ilgėsi apkarstęs, patiklę dieną girdo, be garsiai drapano įsiautęs, supuoja išgenėtą širdį. Paukštis rauda. Paukštė tas pat nepagailiai taip žiūri, į mėlyną dangų pakėlus akis, ko krikštau į tyliai širdim apkabinus, lyg jūra be kraštę, svajonių šalis. Norėjus paliesti sparnų debesėlį, norėjus panirti karštam spindulį, ar nešti į žemę, sušildyti kiekvieną, kad rytą vėl kiltum, graži ir tauri. Bet argi šiaurys dangaus giesmę supranta, galingas be širdis, kol turi jėgų, sparnus tau palaužė, kad jam vieną paklustum, sustingu svajonį virtiniai naktų. Jau nebeplasnojai ir giesmės pritilo, tyli ir gesinga virpėjo rauda, tik ką, kai žydrynėje saulės ieškojo, jos liko tas pačios, kaip visada. Jei paukščių gimiai, tai nerve nenurimsi, sparnuotas kitaip jau nemoka gyvent. Vėl nauja svajonė į širdį jausi, vėl kilsi į erdvę, jeigu pasisemt. Nusivylimas. Suodinį debesis
nuodėguliai sustingo, driežai žaibams nuslydus putojasi audra, matė nemažkas į drabro liūtis pliupsi, neryškų siluetai, akiduobėm tuščiom, neatskiriu, kurie slidžiai paslaugus, maloniai gelintys, nutylintys, apeinantys, kuriems siruoti lemta, gumbuota pušėlė, į sielą tyliai laša, suri be garsia ašara, gailo. Ilgesio langai, vakarą vienišai graudų, prie atminimų šilumos, sužvarbu širdis glaudos, lyg prie ugnies ryškios. Paklydo metai mano, tarp rūpesčių delnų, šarmuota lemtis gano, viltis jaunų dienų. Seku minties takelį, ilga diena, tyli, smėlėtame kalnelį, dainos garsai visi. Šilta gaida šiurena, jums amžininamai, meiliai rimtį plevena, ilgesio kaitrus langai. Iš atminimų tako, dainuokit motinos vaikams, lemties lopšinė trapė, kalbėkit ilgesių vaikams, kai išsakyti metai slepia, išmelskit motinos laikams, gyvenimo reikelė kvapia, atverkit paslaptį vaikams, kad vargė meilė neišseko, kuždėkit motinos vaikams, kuo lūkesčius pagirdi teko, dalinkite save vaikams, kasdien iš atminimų tako. Širdies ašaros. Pavasarius parneš paukšteliai, rasomis spindės gubreliai, vakarus graudens smuikeliai, tave svajonė nepalies. Pabirs berželiai žirginėliais, žemė dabinsis žolinėliais, juodas granito akmenėlis verks ašarom širdies. Atminimų žodžiai. Paslaptinga sielos lopšė, laikas ištikimas supa, o žemelė motinėlė amžinoj maltoj suklupo. Žodžiai atsiminimais vaikšto, sielvartų pabirė būti, žiedų nerimų pražysta, ašara gailinga glūti. Netiktimi širdį laša, blaškė nemiga sušildė, nemirtinga daina rašo, ilgesi dienas pagirdė. Mamai, žinau, kad išėjai, tik keista. Nebežinau, kuri tikra, ar ta, kuri po kryžių laukia vystą, ar ta, kas naktiteinanti linksma. Vėl rūpestingas žvilgsnis kviečia, kasdienio džiaugsmo, margės apžiūrė, smagu, kai basos kojos dobilieną liečia ir kibirėlį čiurklės trykstančias stebėt. Greičiau į paupį, su šlamančiais smilgynais, priklausti meldų švelnę sutartinę, palabint perbeidų kurkulynas, patikrint, kaip stiebės jaunolynas, ir vėl vaikystė graudžia skrūdžia plutą, pasuoliai pasunkojant, abaluojant, tyliai nubraukus trupinius nuo lūpų, dingsti, vos ryto žarai sugalvojant. Gyvenimo kelioniai, apkamšyki mamą širdį padarumo patalais, sodžiai sąžinę pagirdik, pamaitink maldo žiedais. Gerumų dienas sutiksiu, malda milti dovanos, meilė nuoširdžią prabilsiu, kai lengtis piktai kvatos. Močiutė. Nuo seno menų tik močiutės vardu vadino anūkai, vaikai ir anūkų draugai, visiems jinai buvo močiutė. Ir švietė namai gerumo pilni, viešėjo draugai, kviesti, nekviesti, nes visiems jinai buvo močiutė. Ir šildė kiekvieną dosnumą širdies, sodino prie stalo, gal tamsta prisėsk, mažoj trupelytėj tarytum savi, draugai, giminaičiai, sutilpo visi. Įdėmiai išklausius mokėjo patarti, o jeigu reikėjo, ir švelniai pabarti. Užaugo anūkai tapo svečiais, didėjo jų šeimos, kaip džiaugiasi jinai, o jų laukdama skubėdavo dirbti.
Alkani juk sugrįžti, reikia valgyti, išvirti. Vienodai visi rūpėdavo jai, sūnus ir dukra, jų šeimos darbai. Dar žodžio gyvi tas balsas švelnus, prie lango tyli, palydi visus. Vienatvės laugi, bet jos nebijai, juk mintis tenai, kur tavo vaikai. O dienus skubėjo, jautė pati, jėgos mažėjo, pavargo širdis. O kai atskubėjo lemties valanda, sugrįž pas kurėją, nutilo trobeliai taina. O metai vis eina, tvyro tyla, liko tik meilė, širdies šiluma, nes visiems jinai buvo močiutė. Gimtinės ilgesi, švelniais ilgesio sonetais, skamba metai palikti. Atminties stygas palietus, čiurlena pėdų širdį. Meldos vaikystė šiurena, stebėdama laumžėgių šokį, daugia balsė pamušius kardena ir mūšą nubėgdama juokės. Kaimyno gerumą pažinė, tiesas pasakojai sugėrė, atlapa širdį dalina. Ant suolo grubaus susėdė. Šypsos langinėmis gryčios, atgaivai kviečia užėjti. Iš lengvo aplengdama kryčių, skubu pamatams nusilenkti. Kiekvienas savai pabundam, ilgesio gimtojo lizdo. Išpenėti gyvenimui skrendam, grumsteliu priglūsti sugrįžtam. Rudens valsas. Džiugia padangė naujieji žengia, į laiko žvilgsnio ateities šventę, vilties delnais dienas rakinam, sielo žiedais lemti dabinam, senuosius atminčiai kertei išvarstom, šarmuotus rudenius pakviesim valso. Gyvenimo tėkmė, gluosnis pirštais į tvenkinį remes, dangų gano vandens žitruma, vėjo prakaitų milkumai žemėj, tėvo žvilgsnio saugi šiluma, mamos rankomis čiurkšlėmis lėjas, ryto vakaro pieno gama, pamastydama lauko ražienom, tyliai vaikšto pražilus diena. Senolių testamentas, kai žodžiui atveriu duris, akimirksniu dvasia sušyla, kyla čirenti vidurys, žiogo smaikelis verpia tylą. Svajų sparnuotų vedini, kaimų palaukėmis barzdotom, saloje grumstelį glausdami, ateina žodžiai pakaruoti. Jausmų pažadinta mintis, pavasarių per širdį teška, prie lango šlėjas pilnatis, į piršus naktį blaškė. Pirmiau pagarbiai gaivinu, senolio atminimo šventą, į žodį mintį sodinu, iš jų sudėto testamento. Lietuviškam žodžiui, išminties ūglius spalvotų, žodžiui vainiką išpinsiu, kad žodis gražiai nulašnotų, širdies debesėlį išskinsiu, gimtinės troškimais kalbėsiu, žemaičių aukštaičių krašto, ant slenkščio tėvynės patiesiu, lūkesčiais margintą raštą. Kaip pirmąjį žodį, mama, kaip artimų meilė dvasinga, išsaugok tautos talismaną, lietuvišką žodį širdingą. Ačiū visiems, kad išklausėt ir iki naujų susitikimų.